Na ir paskutinioji egzamino dalis, tai daugiataškiai uždaviniai. Gana mėtyti baudas ar rašyti tik spėlioti teisingus atsakymus, kuriuos galima gauti nesprendžiant uždavinių. Tai yra šie uždaviniai jau prašo sprendimo ir tas sprendimas turi būti tvarkingas pakankamai, suprantamas. Pirmasis uždavinys, 18 uždavinys, duota funkcija g nuo x, x3 minus 6x kvadratu ir pirmame šio uždavinio punkte, pažymėtame raidelė b, prašo apskaičiuoti išvestinės reikšmę, funkcijos išvestinės reikšmę taške 2. Na, visiškai tie, kurie bent kiek lankė mokyklą ir su išvestiniam ne visai susipykę, visiškai puikiai turbūt susigaudėt ir žinojot, kad pirmiausia randame funkcijos išvestinę. Išvestinė triviali, 3x kvadratu minus 6 kart 2x pirmuoju, tai yra minus 12x. Ir antru žingsniu apskaičiuojam išvestinės reikšmę taške 2. Tai yra, kai x lygu 2, tai g išvestinė nuo x yra lygu, belieka tik įsistatyti, suskaičiuoti, nesuklysti. 2 kvadratu yra 4, 3 kart 4 12, 12 kart 2 minus 24 ir viso labo atsakymas yra minus 12, tai yra pirmasis taškelis arba pirmoji uždavinio dalis yra baigta. Antroji uždavinio dalis prašo sąlygą rasti funkcijos g nuo x, pirmykštę funkciją g nuo x. Aš grįšiu prie tos sąlygos, bet spręsiu įsivaizduodamas, kad prašo visų pirmykščių. Tai yra, pirmiausia, randu visas pirmykštės funkcijas, tai randu visas funkcijas, kurių išvestinės yra štai ši funkcija. Na, kaip jos randamos, matematikai naudoja tokį neapibrėžtinio integralo ženklą. Mums reikia rasti neapibrėžtinį integralą štai to reiškinio, kurį vėlgi gana, nesunkiai randame, žinodami tas formulytes. Kieno išvestinė lygu x3, tai yra x3 išvestinę gausime, ieškodami x4 plus padalyta iš 4, x4 iš 4 išvestinė yra iš tikrųjų x3, na, o minus 6x kvadratu gausime, radę išvestinę, štai tokio reiškinio. Tai yra štai tokio reiškinio, šio reiškinio išvestinė yra 6x kvadratu, nesunku pasitikrinti. Na, bet šis integralas yra lygus plus c, kur c bet koks skaičius, kitaip sakant, bet kokį skaičių čia įrašę, visada gausime reiškinį, gausime funkciją apibrėžtą šiuo reiškiniu, kurio išvestinė ir yra štai šita funkcija gx. Klausimas, ką rašyti į atsakymą. Mūsų prašo rasti pirmykštę g nuo x. Na, čia gal nedidelis toks pastebėjimas, bet šiaip jau aš būdamas komisijoje, arba bent jeigu būtų tekę redaguoti sąlygas, tai būčiau prašę šiame uždavinėje rasti visas pirmykštes. Čia toks nedidelis pastebėjimas, visas pirmykštės g nuo x. Šiaipgi turėtų mano galva užskaityti visus atsakymus, kur vietoje c bet koks įrašytas skaičiukas arba paliktas su c teisingais. Tai yra, kitaip sakant, šiuo atveju, kaip jūs ten atsakymą be parašėt, aš beveik garantuotas, kad komisija jūsų nenuskriaus. Tai yra, aš pavyzdžiui galėčiau parašyti atsakymą va tokį, kad g nuo x lygu štai tam ir būsiu teisus, galiu parašyti plus 5 ir būsiu teisus, o galiu parašyti ir plus c, kur visi c. Taip, kad čia nėra didelis toks nesusipratimas, tai yra visiškai jums neturėjo trukdyti įspręsti, gal nebent kokių nepatogumų, ką rašyti į atsakymą. Bet kadangi čia tikrina jūsų sprendimus, tai komisija visiškai puikiai matys, kad jūs mokat ir supratot, ką ten darėt, uždaviniai tikrai nesunkus ir verti jūsų, pasakyti, išsprendimo.